Utenio atsakymas. Ir greitai keičiasi įvykiai aikštėje įvartis. Įvartis atrodytų iš niekur. Atrodytų Kėdainių Nevėžis turėjo iniciatyvą, tačiau pirmąjį įvartį šios dienos rungtynėse mušo būtent svečiai iš Aukštaitijos, svečiai iš Utenos. Na, ten nepasidalino dabar šiek tiek vietos Nevėžio ir Utenio futbolininkai toje gyvatvarėje. Kugys, vis tik perdavimas į žaista, gražiai ataka ir 11 metrų baudinys. Prieš jį Aleksejus Kozlovas, jaunas vartininkas iš Rusijos, Kugys, įvartis. Vienas vienas Kėdainių Nevėžios ir galių aplodismentai. Mėlyna apranga vilkintis Kėdainių futbolo klubas, artėjant pirmajam kėliniui prie pabaigos, lygina rungtynių rezultatą. Pilna aikštelė šio futbolinko, visur kur kamuolys, visur kur aktyvesnė kova, dėl jo Nevėžis bėga į ataką. Geras, gerai numestas kamuolys, pažemė ir įvartis. Muša nekas kitas, Kirilas Lepšinas, antrasis jo įvartis. Atsiprašau, be abejo, Evaldas Kugys, kitas devintasis numeris, Evaldas Kugys. Ir čia pavojus dabar kitoje aikštės pusėje, kaip trumpai, priekyje buvo Uteno suvaržovai ir dabar jau lygina rezultatą Kirilas Lepšinas, tarsi išpranašė kitoje aikštės pusėje, kuomet pasižymėjo Evaldas Kugys 2-9 numerių mikrodvikovą. Šiandieną tiek Evaldas su Kugys, tiek Kirilas Lepšinas muša po 2 įvarčių šios dienos rungtynėse. Na, rezultatyvus pirmosios lygos startas, bent jau šios rungtynės.